Šį kadenciją jaunųjų patarėjų taryboje tikrai man davė nemažai. Turėjau galimybę susitikti su labai fainais, sakyčiau, savo metų jaunimu, kuriam irgi yra svarbus šie klausimai, tiek politika, tiek tvarumas, tiek klimatas. Taip pat teko keliauti netgi į Alandų salas ir ten susitikti su jaunimu iš šiaurės. Tai kaip ir gauti tą pirminę patirtį ir suprasti, kaip visi šie klausimai yra įgyvendinami ir kaip svarstomi tose valstybėse. Labai skatinčiau visus galbūt smalsius ir norius jaunus žmonės aplikuoti, būtent dėl galimybės tiek keliauti, bet tiek ir susipažinti su kitu jaunimu, kuris lygiai panašiai masto apie šiuos klausimus. Ir tuo pačiu metu patirti tą šiaurietišką pusę ir kaip mes galime, būdami Lietuvoje, išmokti daug iš šiaurės šalių ir kaip galime steigti projektus tiek savo bendruomenėse ir savo aplinkoje. Tai, manau, siūlau prisijungti, nes galimybių yra nemažai ir kurti savo iniciatyvą yra, aš manau, geriausia pamoka, kurią mes galime išmokti.